Pensininkas Alvydas 6 arų sklypą soduose gavo prieš kone 50 metus. Tada Panevėžio miesto pakraštyje ir pradėjo kurti sodininkai. Gavom sklypą, čia buvo tad kemsynas toks. Krūmokšnė auga, krūmai balas. Nedidelis sodininko namukas virto 2-aukščių mūrinuku. Prieš 10 metį Alvydas su žmona iš miesto centro čia persikėlė gyventi. Tik va eismas anot sodininko čia nepasikeitė net per pusę amžiaus. Gatvės siaurutės ir duobėtos. Mes sodininkai supratę viens kitą, praleidžiam, sustojam, kur tai va. Taip tai prasilinkti labai sunku. Mūsų gatvės tos nuo anų laikų čia kaip arkliais važiuodavo, taip jį paliko. Dabar sodininkai kelius tvarko ir remontuoja iš savo surinktų pinigų. Nuo sklypo sodininkas moka 30 eurų per metus. Matot, kokie keliuko lygiai. Ten buvo pasiremontavę prieš 2-3 metus. O dabar vėl reikia remontą. Ąžuolo sodų bendrija didžiausia Panevėžyje – 884 sklypai. Pusketvirto šimto žmonių čia gyvena nuolat. Ir tokių daugėja – dyksta nauji namai. Miesto riba dėl to. Arti miesto. Prieš porą metų uošvių sklype namo pasistatė ir panevėžietis Irmantas. Jis čia įsikūrė su šeima. Pats matot, sunkvežimą važinėja ir patiem reikia važinėti. Ir vaikai vaikšta mokykla ir apšvietimo nėra. Nu, tai. Sodų bendrijos pirmininkas tikina jau seniai minantis kelius į savivaldybę, kad ši imtųsi gatvių priežiūros, kaip ir visame mieste. Mūsų sodai eina į miesto teritoriją. Miesto spės plane yra numatyti eismai vienpusiai. Nu, yra išspręsti klausimai, tai jeigu perdavo savivaldybei, tai matomai tie klausimai prasirutuliotų. Seimas pritarė aplinkos ministerijos pateiktai įstatymo pataisai, kuriai įsigaliojus, savivaldybės privalėtų rūpintis keliais ir soduose. Sodai pakeitos teritorijų planavimo įstatymo, sodų bendrijos yra pripažįstamos gyvenamosiomis vietovėmis jau dabar, o gyvenamosiom vietovėms, kaip ir visose kitose, kelius turėtų prižiūrėti savivaldybės, tai tokia yra įstatymo esmė. Aš manau, kad liks viskas taip, kaip ir likę, nes galimybių perimti, kadastruoti, sutvarkyti tuos kelius tikrai savivaldybė neturės, žiūrint kokį tinklą didelį turim miesto gatvių, kurios tikrai laukia eilę metų, po 15 metų dar sąrašai sudaryti ir nesutvarkytos, ir jas reikia jau būtinai tvarkyti, nes pravažiuoti nebeįmanoma. Tai sodai jau šiek tiek yra nuošaliau, reiškia miesto centrinių gatvių, ir tikrai jie bus įtraukti galbūt į sąrašus, bet tikrai sulauks po ilgų metų tik tai didelių investicijų. Aplinkos ministras žada, kad pasikeitus kelių tinklui, savivaldybėms bus numatyta daugiau lėšų ir jų priežiūrai. Reporteriai Kristina Ragauskinė ir Mindaugas Vasiliauskas.